dabar jau vis plačiau pradedamas vartoti metodas, kaip atstatyti mikrobiomą. Bet tai yra, kaip matote, labai nemalonus dalykas ir tai jau yra daroma tada, kai organizmas yra labai blogos būklės. Žmogus serga pačiomis įvairiomis ligomis ir priežasties, ir būtent priežasties neranda. Ir po keletos to mikrobiomo persodinimo sveikata labai staigiai pagerėja. Jungtinėse Amerikos valstijose šitas metodas kol kas naudojamas tik tai tuo atveju, kai žmogus serga nepagydoma Clostridium difficile, nepagydoma žarnyno bakterija, kada jokie kiti vaistai neveikia, o mikrobiomo atstatymas pasirodo pagydo tai, ką mikrobiomas nebepagydo. Aprašytas mūsų oficialioje literatūroje išmatų persodinimas pirmas kartas buvo aprašytas, tai yra 1958 metais. Tai yra pirmas formalus pranešimas apie gydymui panaudotas išmatas. Tai yra mikrobiomo persodinimas 1958 metais ir berods tai buvo atlikta Australijoje. Tačiau pats pirmasis fekalinės mikrobiomo transplantacijos aprašymas pasirodė ne prieš 65 metus, o žymiai anksčiau. Ir šitų užuominų apie šitokią procedūrą galima aptikti senuose kinų tekstuose, kurios prieš 1700 metų parašė žymiausias Kinijos alchemikas Ji Guanas. Jis rašė apie ligų, ypač susijusių su karščiavimu, perdame ir taip pat mokė, kaip gydyti apsinuodimą maistu. Ir viename iš savo rankraščių jis aprašo geriamo žmogaus išmatų suspensijos panaudojimą sunkiam viduriavimui ir apsinuodimui maistu gydyti. Ir tai vyko 4 amžiuje. O 17 amžiuje taipogi Kinijoje Li Shinzenas aprašė, kaip vartoti preparatą pavadintą geltonoji sriuba, į kurios sudėtį įėjo fermentuotos, džiovintos kūdikio išmatos, ir ta geltonoji sriuba buvo skirta gydyti įvairiems sveikatos negalavimams, įskaitant vėmimą, vidurių užkietėjimą, karščiavimą ir viduriavimą. Tai yra mikrobiomo atstatymas. Kitas pavyzdys. Antrojo pasaulinio karo metais vokiečių kareiviai buvę Afrikoje tarp beduinų, kurie susirgo bakterinę dizenteriją, tie beduinai gydėsi kuo? Valgė šviežias šiltas kupranugarių išvadas. Ir įdomu, kad tai yra gydymas, tai yra transplantacija be jokio pašalinio poveikio. Nuo 4 amžiaus nebuvo užregistruotas nei vienas šitos procedūros šalutinio poveikio atvejais. Tai yra procedūra, kaip matote, paprasta, be atmetimo persodinimas, be atmetimo ir būtent be pašalinio poveikio. Aišku, tai yra nemaloni procedūra, bet kaip matote, jį prisireikia. Bet dabar problema sunku gauti sveiko žmogaus išmatų. Kažkur tai skaičiau, kad Jungtinėse Amerikos valstijose sveiki studentai savo išmatas kaip donorai tampa donorų išmatų donorai. Už sveikų išmatų porciją $40 moko. Ir netgi ten yra bandymai gaminti tabletės, o šiaip tai transplantacija vyksta per tiesiąją žarną. Tik, kaip sakiau, šitas metodas toli gražu nėra plačiai paplitęs. Noriu pasakyti, kad neatsilieka ir Lietuva. Žyr žurnale, ko gydytojai tau nepasako, tai 2020 metai numeris 1 yra interviu su Vilniaus Santaros klinikų gastroenterologijos profesoriumi, medicinos mokslo daktaru Vaidu Urbonu. Jis taip ir sako, jau keletą metų praktikuoju išmatų persodinimą. Daugumai vaikų pagerėjimas ryškus. Jie ima lengviau bendrauti, pagerėja kalba.
ypač jeigu jie skundžiasi virškinimo trakto sutrikimais. Autizmu sergančių vaikų mamos dažnai skundžiasi, kad jiems sutrinka virškinimas, užkietėja viduriai ar pradeda viduriuoti, pūsti pilvą, riaugėti ir tuomet iš karto pablogėja vaikų emocinė būsena, jie ima žaloti save, daužyti galvą į sieną. Šitie autistiniai nevaldomi vaikai kinta, jų nuotaika, atsiranda nervingumas, netgi, kaip sakiau, vaikas pradeda žaloti save. Va štai sutrinka mikrobiomo žarnyno veikla ir čia pat būtent sutrinka smegenys. Žarnynas tai yra tas fabrikas, kuris aprūpina visą organizmą savo produkciją. Būtent visą organizmą savo produkciją, o taipogi būtent ir mūsų smegenis. Tai va. Tai kaip matote, iš tiesų žinių apie mikrobiomą yra labai daug jau žinių apskritai, bet jos nėra plačiai paplitę. Reikia jų, norint surasti, tai reikia paieškoti ir tuo pačiu būtent būti pasiruošusiam tą naują suvokimą, tą naują žinojimą priimti. Tai, kas nematoma, kas mūsų paslėpta, apie ką mes sakydavome, kad tai fui. Reikia apie tai, aš to nenoriu nei girdėti, pasirodo, tai yra bene svarbiausia mūsų sveikatai palaikymui. Ir kalbant apie išmatų transplantaciją, pamiršau paminėti, kad yra gyvūnai, kuriuos vadina mokslininkai kaprofagais, tai yra išmatų ėdikai. Suvalgo, suėda savo išmatas. Matot, kaip yra karvių, kaip sakiau, bakterijos gyvena priekyje žarnyno skrandžiuose. Ir todėl karvė suvalgo būtent šitas bakterijas, kai valgo suvirškintą maistą. Mūsų bakterijos gyvena žarnyno apačioje. Ir kai kurių gyvūnų, vadinamų kaprofagų, kaip triušių, pavyzdžiui, kiškių, jų gyvena žarnyno apačioje ir todėl mes tas bakterijas su išmatom pašalinam. Ir tie kaprofagai, tas pašalintas bakterijas suėda atgal. O štai triušių augintojai pastebėjo, kad jeigu triušius pradės auginti ant metalinio sieto, kur išmatos iškrenta ir negali jų suvalgyti, pablogėja triušių sveikata. Ir jie pradeda sirgti įvairiom ligom. Jie turi suvalgyti kažkokią tai dalį savo išmatų. Tai yra vadinami kaprofagai, tai yra natūrali transplantacija. Tai yra bakterijų susigrąžinimas. Mums tai atrodo labai kažkas tai keista, kai mes pripratę, kad išmatos tai yra visiškai kažkas tokio, kas yra tik tai kurį išmesti. Bet pasirodo, kad, kai matote, gamtoje būtent yra viskas gera, tik tai reikia supratingai ne tik panaudoti, bet pirmiausia turėti supratimą, žinoti, kas yra kas, o nepriklausyti nuo įvairių būtent institucijų, ar kaip čia pavadinti, firmų, kurios siekia vien tik tai pelno ir naudos. Tai kalbant apie mikrobiomą, toliau dar noriu pasakyti, kad yra jau sudarytas klausimynas vieno iš tokių mikrobiomo tyrinėtojų, kurio, kaip sakiau, 2 knygos jau yra išverstos ir į lietuvių kalbą. Jis yra sudaręs klausimyną iš 20 klausimų, ir į kuriuos surašant atsakymus galima maždaug spręsti, ar jūsų mikrobiomas nesveikas, nesveikas arba labai pažeistas. Kaip sakiau, šiandien dar nėra ne vieno tyrimo, kuris galėtų tiksliai nusakyti mikrobiomo būklę. Bet tokią informaciją galima surinkti atsakydami į klausimus. Ir kuo daugiau teigiamų atsakymų bus, tuo, aišku, jūsų mikrobiomas yra daugiau pažeistas. Aišku, čia reikės prisiminti savo kūdikystę, savo pradžią, netgi pakalbėti su savo mama. Koks būtent jos pačios buvo gyvenimo būdas, kokia mityba, kiek jį vartojo vienokio arba kitokio vaistų arba antibiotikų. Taigi pirmas klausimas, ar jūsų motina vartojo antibiotikus, kol jūs nešiojo? Čia galėtų būti dar klausimas, ar apskritai mama vartojo antibiotikus iki
pradedant jūs, iki pradėjimo turėtų būti. Bet aš čia skaitau tos klausimus, kuriuos sudarė Perlmuteris. Čia, mano nuomonė, turėtų būti tie klausimai jau iš to pavyzdžio, kurį aš pateikiau anksčiau apie mikrobiomo perdavimą iš kartos į kartą, tai turėtų savaime iškilti toks klausimas. Na, aišku, šitie klausimai yra sudaryti maždaug prieš 6 metus ir dabar jau pažiūros jau truputį šitą linkmę šiek tiek pasikeitė, o ta Natašos Mac-Campbell knyga yra vėlesnė. Tai yra, joje yra daugiau naujesnių žinių. Taigi, kitas klausimas, ar jūsų motina vartojo steroidus, tokius kaip prednizolonas, kai jūs nešiojo įsčiose, tai yra nėštumo metu? Čia jau reikia kalbėti su savo mama. Ar jūs gimėte per Cezario pjūvį? Per Cezario pjūvį. Va tas Cezario pjūvių paplitimas yra nesenas dalykas, va čia eina toks lietuviškas, tai yra angliškas serialas per lietuvišką televiziją, jis endoseseris, ten nuolat apie gimimą ir ten taipogi pastaiko moteris psichologiškai nepasiruošusi gimdyti, sako, man reikia Cezario pjūvio. Daktaras sako, tik esant mirtinam gyvybei pavojų, tik esant pavojų gyvybei, tik tada Cezario pjūvis. Tai 1960 metai Anglija. O dabar pas mus puikiausiai. Kažkur netgi skaičiau, kad iki 80% vienu metu Brazilijoje buvo Cezario pjūvių. Nes patogu ir gydytojai tai rekomenduodavo kaip saugesnį būdą. Kaip saugesnį būdą, kaip garantuota, ten jokių kaip sakyti, netikėtumų nebūna, bet va, štai atėjo laikas, kai sužinome, kuo tai yra blogai kūdikį gimti per Cezario pjūvį ir dabar tai jau yra vengiama. Arba kažkaip tai kompensuojama, kaip tik ištepant tą kūdikį tuo pačiu mamos mikrobiomu. Ketvirtas klausimas. Ar buvote maitinami krūtimi trumpiau nei 1 mėnesį? Čia maitinimas pateiktas labai trumpas. Mažiausiai turi būti 6 mėnesiai. O reikėtų metus maitinti, tai tada kūdikis išaugs tikrai sveikas, su sveiku imunitetu, nes tai gamtos yra sukurtas, maistas yra pats geriausias ir jokie pieno mišinėliai to nepakeis. 5 klausimas. Ar jūsų vaikystėje buvo dažnų ausų arba gerklės infekcijų? Vaikai serga ausimis, ausų infekcijom, gerklės infekcijom. Ir aišku, jas gydo kuo? Antibiotikais. Gydo antibiotikais. Sekantis klausimas. Ar jums buvo pašalintos tonzilės? Ar išpjautos šitos tonzilės? O tai, kas yra, viskas yra reikalinga. Kai jos ten jau per daug suvešė, tai pas mus ima ir pašalina. Toliau sekantis klausimas. Ar jums kada nors reikėjo ilgiau negu savaitę vartoti vaistus su steroidais, įskaitant nosies lašus, purškalus su steroidais? Tai vėlgi tai, kaip matote, pakenkia mūsų mikrobui. Sekantis klausimas. Ar vartojate antibiotikus bent kartą per 2-3 metus? Po antibiotikų būtinai reikia atstatyti šitą mikrobiomą. Sekantis klausimas. Ar vartojate rūgštingumą mažinančius vaistus? Dėl virškinimo arba dėl refliukso, tai yra labai paplitę dabar vaistai. Raniberlas ir kiti iš tos grupės. Jie anksčiau tai būdavo aliuminė suspensija, tai vėlgi tai labai mažina skrandžio rūgštingumą, kas yra blogas dalykas, nes skrandžio paskirtis yra virškinti maistą rūgštimi, bet nieko kito. Sekantis klausimas. Ar jūs jautrus glitimui? Ar jūs jautrus glitimui? Tai reiškia, jau žarnyno sienelės yra pažeistos, jeigu žmogus jautrus glitimui. Jau su mikrobiomu yra prasti reikalai. Ar esate alergiški tam tikriems maisto produktams? Kaip sakiau, imunitetas priklauso didžiąją dalimi nuo mikrobiomo ir jeigu alergija, tai su mikrobiomu yra jau pakenkti. Toliau, ar jūs ypač jautrus cheminėmis medžiagoms dažnoms kasdieniniuose produktuose ar daiktuose? Tai vėlgi yra klausimas apie alergiją. Kuo daugiau alergijos, tuo daugiau mikrobiomas yra pažeistas.
Toliau. Ar jums buvo diagnozuota autoimuninė liga? Tai šitos autoimuninės lygos, kurių priežastis nenustatoma ir nežinoma, kada organizmas puola pats save. Auto, tai yra jis pats, o imunitetas puola pats save, tai vėlgi pasirodo, kad vis daugiau nuomonių yra apie tai, kad priklauso nuo pažeisto arba labai pažeisto mikrobiomo. Toliau klausimas, ar sergate antro tipo diabetu? Tai vėlgi susijęs su medžiagų apykaitos sutrikimais, diabetas, medžiagų apykaitos sutrikimai, o medžiagų apykaitą reguliuoja mikrobiomas. Toliau klausimas, ar turite didesnį negu 9 kg antsvorį? Čia vėlgi antsvoris. Sekantis klausimas, ar sergate dirgliosios žarnos sindromu? O dirglioji žarna tai pažeistas apsauginis sluoksnis, tai yra mikrobiomas pažeistas, apie ką mes su jumis kalbėjome. Toliau, ar bent kartą per mėnesį jūs vargina viduriavimas, ar turite polinkį viduriuoti? Tai čia kaip mikrobiomas blogai veikia, o mikrobiomas formuoja išmatas. Ir tai, kas jau organizmas nebegali veikti, tada jis jį pašalina viduriuodamas. Pašalina. Tai yra tam tikra apsauga, ko organizmas nebesuvirškina. Ten gali būti ir nuodai, toksinai arba nesuvirškintos medžiagos. Toliau klausimas, ar bent kartą per mėnesį jums prireikia laisvinamųjų vaistų? Tai vėlgi sunkiai tai pažeistas mikrobiomas. Na ir paskutinis klausimas, ar kenčiate nuo depresijos? Tai čia jau yra smegenų sutrikimas, jau tas mikrobiomo pažeidimas jau atsiliepia smegenims. Jau būtent atsiliepia smegenims. Tad iš tų atsakant į tos klausimus, kiek sudėti pliusų, kiek minusų, tai galima spręsti, kad iš tikrųjų bent į kelius mes atsakymai teigiami, kad taip ir taip. Iš tikrųjų, šiuolaikinio žmogaus mikrobiomas yra daugiau arba mažiau jau pažeistas, tai beveik neišvengiamai, todėl juo nuolat reikia rūpintis įvairiai, rūpintis apie ką buvo kalbėta šiek tiek anksčiau.